Turbūt geriausią futbolininką išrinkčiau A lygoje praeitą sezoną, tai Livio Antalė. Daugiausiai mušusi įvarčių ir trakų saugą Donatą Kazlauską. Jeigu imant pačią rinktinį ir užsienį žaidžiančių futbolininkų, tai galbūt išskirčiau tai tikrai Arvydą Noviką. Manau, jisai geroj formai ir gerai atrodantis šią dieną. Išskirčiau Justiną Marazą, su juo teko pačiam ir dirbti asmeniškai, tai tikrai talentingas, labai jaunas žaidėjas, turintis gerą ateitį. BetSafe. Lažybos gyvai.